Labą dieną, šiandien mes imsim interviu iš kaimiečių. Labą dieną. Kas jis tokie? Mes filmuojam apie kaimiečių. Tik iš kaimiečių, gerai. Apie futbolininkus. Aš? Nu, toks pidarasas. Nu, aš 10 metų lankiau futbolą. Matosi. O veikiam? Filmuojam jūsų, kaip jūs gerai mokat kaimiečių žaisti futbolą. Mes supratom. Gaidys pasimaišė, ten karvė yra, suprantat. Žiūrėkit, visada imkit kamuolį, jeigu jūs esate žaidėjas. Palėjus agynės, imkit kamuolį į rankas. Tai žodžiau, jis taip ir bėgis. Ir kai ten žavu šito batu, paimkit. Įveskite atojvą. Taip pratot? Taip. Ką čia sakyt? Toliau. Ai, vartininkai. Vartininkai turi žaisti kojom. Tiesiog spaudžius atojvą. Prantat? Ir rankas jiems negalima. Susiantit, kaimiškas futbolas. Nu, čia amerikietiškas buvo. Kaimiškas. Oi, blė. Nevartojas kalbų, nu. Dėk prisidėk. Tai kaudok prisidėk. Dėk prisidėk. Nėra kuo prisidėk. Ne, neturiu, aš nerukau. Ne. Kaime pas jūs neparduoda tokios kolas. Nu, o čia parduoda, namatos jis. Jo, impulsą nuėti, jo. Jo. Santys. Gal turit mėgstinį, man šalta? Pas mane nėra. Nu, kas tu lovus, tik žema, kaip čia nėra? Nu, taip ir nėra. Tai gal jūs parodyti, kaip jūs mokat žangliruoti ar ką, į vartus mušti. Jo, aišku, gerai, gerai. Žinokit, ir rotė. Kaip padaryti 50? Jau, du. Ko jūs čia darot, nesilmokit? Kaimietis bėga ir nori mušti vartus. Bet nepavyko. Gal turit kolos? Gerai, atsiprašau labai.